Labas visiems. Į pirmą vaizdelį nepavyko visko sukelti. Kažkaip jis ten pakeičia formatus programą. Tai padarysim antrą vaizdelį, sukelsim antrą dalį visko. Atvažiavau į didelį lauką. Buvo rapsai. Skusim. Žeminių javų sėjai. Ir sukelsiu į antrą vaizdelį, antrą vasaros pusę. Neseniai iš tikrųjų buvo sugriuvusi pusantrinio dėžė. Vėl subirėjo tas pats guolis, kuris jau buvo remontuotas. Bet parodysiu, kaip greitai mes tą guolį sutvarkėm, kaip greitai pakeitėm. Dėžės variklio nieko net nekėlėm lauk. Tiesiog praskyrėm vietoj kabiną, ką reikėjo nukelti. Nukėlėm kabiną, biškį apsardėm. Ir susiremontavom. Šiandien iš tikrųjų jau atrodo ilgai, aš tą pusantrinį turiu. Šiandien toks įvykis buvo. Prie šilto tepalo jau įdienojus, man būdavo ant mažo gazo, nukrisdavo, greičių dėžiai slėgis tepalo. Tai šiandien jau net su šaltu tepalu išvažiavau į laukus skusti, gazą atleidus, žiūriu, nukrenta slėgis, mažiau, kažkur ant 6. Nors aš laikau slėgį ant 12 barų. Tai apsisukau, grįžau į sandėlį, vieną lauką suskutau, grįžau į sandėlį, išsileidau tepalus, žiūriu, filtras švarus, pasikeičiau kitą siurblį tepalo, įdėjau į dugną, greičių dėžės dugną, ir niekas nepasikeitė, užkūriau, vis tiek slėgis buvo mažas. Tai daviau pilnas apsukas varikliui, perjungiau visas hidro pavaras, ir esmė tokia, kad buvo tiesiog užstrigęs voštuvas greičių dėžiai, slėgio voštuvas. Pasitaisė voštuvas ir dabar ant mažo gazo, ko puikiausiai laikosi 12 barų slėgis. Sidėjau naują sirblį, tai dabar ramu. Galvau, kas čia bus, bet nieko. Važiuojam, darbuojamės. Suskutau tarpinių, grubiai su broliu pasėjom kažkur gal 130 hektarų tarpinių kultūrų. Tai dabar liko tik tais važiuoti į rapsų ražieną, ruoštis javų sėjai. Dar važiuosim kulti pupas neužilgo. Ryt po ryt po pupo eis iškart žeminiai miežiai sėsis. Nežinau, ar skusim, žiūrėsim pagal laukų lygumą, ar tiesiai sėsim į ražieną pupų. Tai va tokie reikalai. Neberandu video daugiau iš drenažų, kur tvarkėm pavasarį. Buvo nemažai prifilmuota iš tikrųjų įvairių situacijų, kur drenažai tiesiog baigėsi ir už metro vėl prasideda. Daug visko nutiko, bet ne viskas yra įamžinta. Ką rasiu, dar sukelsiu. Kam patinka, pakomentuokit, ar reikia tokių videos, iš trumpų dalių visokių sudėtų, ar geriau tiek to. Neturiu laiko, kada ilgai filmuoti. Atvažiuoju į didelį lauką, kai automatinis vairavimas dirba, tada tik tais viską galiu sukelti į programėlę per telefoną ir įkelti ir į YouTube'ą. Vis dar neturiu kondicionieriaus, laukia karšta, vėjo beveik nėra, tai kepu savo sultyse. Verdu, nežinau. Žodžiu, gerų darbų visiems. Iki greito. Labas rytas. Vakar kūlėm rapsą. Šiandien purškiam nuo ligų avižas. Turim iš ankstinių sutarčių avižų. 200 eurų toną maistinės avižos. Tai čia, jei gerai pamenu, yra bingo veislė. Bandysim, žiūrėsim, vieną turėjom seną veislę ir turim šitą naują, tai žiūrėsim, ar pakliūsim į maistinės ar ne. Yra biški paguldytų jo avižų. O po pietų turbūt gal važiuosim į kitą lauką, į rapsus, žiūrėsim, garodys kitur degmė.
telpa. Purkštuvas telpa į technologinės vežės, o traktorius netelpa ir neina kaip išplatinti, tai vos viduriuką minda. Pareina lygos į avižas, tai laiku dar pastebėjom. Labas rytas, sekmadienis, 6 valanda ryto. Žiūrėjom skristi minimaliai kviečių pabirų, kad sudėginti atušį kviečių. Nes šiandien rodo lietų, ir paskui vėl savaitę be lietaus. Nori, nenori, reikia važiuoti skristi. Eisim iš kombaino, išsirinsiu ekrano vairavimą. Taip, ekranas vietoj. Sužadinam šitą. Dabar jungiam USB laidą. Traktoriai reikalingas USB laidas. Skutam rapsų ražieną nuglifosuotą.
Papilnuosiu biškelį iš vidaus, kaip važiuojas. Kaip veiksmas vyksta. Priminsiu. Volvos D12A variklis. 380 arklių. Sveria tik 11 tonų. Originali greičių dėžė pusantrinio. Biškelį modifikuota, keisti dendračiai. 6 metrų betnaras. Čia, ant pavarų ir čia uždėjau, kad garsas bažesnis būtų. Baisiai zirzė. Jungiam vairavimą. Čia pakelti, nuleisti. Leidžiam. Pavarą. Gazas. Ketvirtą. Skrendam. Tau 14 greitį taip pat laikau. Nežinau ar girdisi, bet yra triukšmas ir nuo drosio šito. Tokio užėsio nėra kabinoj, kokį perteikia mano kalkuliatorius Hajomi 11. Reikia jau mikrofoną turbūt, reikia aišku čia. Kaip jau krovus, kur reikia. Ai. Gerai, pasiūrėtai. Žodžiu, vakar skutom su Noraginiu, šiandien važiavau pralyginti užgalius visus. Brolis su Rapidu sėja, Rapsa. Tai žodžiu, susiskutau kur reikėjo, važiavau į kitą lauką ir išgirdau iš dėžės tokius garsus keistus. Supratau, kad pagrindinio veleno, žodžiu, kuris eina nuo sankabos į greičių dėžę, pusantrinio dėžė, tai pagrindinio veleno, kiek suprantu, guoliai pareina, nebeliko karūnėlės aplink tuos šratus visus. Ir, žodžiu, grįžau, pastačiau į patvarį ir važiuosim kulti javų, nes jau sausi yra, dar turėjau šiandien iki pietų kažkurs paruošti du laukus. Bet jau taip gavosi, kad brolis gaus su 4 metrų diskiniu pasiruošti.
buvo. Išmynus sankabą, garsas dengsta, junginėjant pusbėgius hidraulinius, niekas nesikeičia, garsas toks pat. Tai viskas aišku, kad yra velenas. O kas blogai, kad rusiški guoliai yra dideli, šratų mažai. Tai todėl jau turbūt užkaista, aš taip manau. Aišku, jau seniai, jau 2 metai kiek be gedimo atėjau. Žodžiu. Buvo klaida. Aišku, buvo, mes mažai žemę dar turėjom, kai aš nusipirkau tą pusantrinį. Ne, aš iš tikrųjų, brolis nupirko, bet aš pradėjau su juo dirbti, tai reikėjo iš karto daryti ant Kirovo bazės, ten Hebra top-downus 5 metrus tampo, užsidėjo balastinius svorius ir vargo nemato, o čia amžina problema. O, sakys, pusantrinį pirk Fendą, John Deere'ą. Buvo, pernai kada, prieš kelis metus brolis užkalė John Deere'ui variklis, užvilko indeklai, nu ir ką, nieko. 12 tūkstančių už remontą sumokė ir toliau važiuoja, tik tai čia aš pasikeisiu guolius kelis ir tiek žinių ir vėl važiuosim. Visi traktoriai genda, aišku, galėtų gesti žiemą, kai jis nedirba, bet žiemą niekas negenda. Tai, nu, gaila, bet ką padarysi, bus darbelio. O dabar lekam kulti vasarinių miežių. Laukia dar avižos, iš tikrųjų pamatau drėgmę, jau kaip ir galima kulti. Yra dar ir žalių, bet yra nemažai sugulusių. Tai negalima laukti iš tikrųjų. Važiuojam darbuotis. Trumpa stotelė pasiruošti išpylimui grūdų. Čia spausim, žiūrim į viršų. Turėtų būti gerai. Anas yra pilnas kviečių, saugojimui per žiemą. Čia dėsim šitą. Apkabom. Trūksta. Čia biški trūksta. Šio pačios nelabai matos, čia didesnis tarpas. Priminimas. 15,5 metrų sraigė. 150 storio. Tą pakelėje patys padarėm. Labas visiems. Paskirdėm per pusdienį. Traktorių, nu ne per pusdienį. Dar kol nusiploviau šį, išaiškėjo pusantrinio dėžės silpnoji vieta. Tuoj pat ją parodysiu. Greitai mes čia kabiną nukėlėm, dangčius nukėlėm ir išaiškėjo bėda. Pernai pavasarį ardėm dėžę, nes buvo nudaužtas vienas dantis ir subirėjęs šitas guolis. Ir dabar vėl buvo atsiradęs garsas įdomus, keli. Ir kas įdomu, kad dėžės tepalo norma, va, tepalo norma yra gera, o dėžė beveik tuščia. Beveik tuščia. Ir guolis vėl tas pats. Tas pats guolis. Subirėjęs be šratų. Trečios pavaros guolis. Trečias hidro režimas. Kiek taškimų būdų pritaško, tiek jis ir tepasi. Tepalai yra labai mažai. Nors jo yra norma. Užkūrus variklį, pilnas stikliukas tepalo. O čia, galima sakyti, tuščia. Reikia kažką konstruoti, daryti ant stipresnio guolio. Nežinau, ar yra tokių guolių, ar ne, dar nežiūrėjau, koks čia guolis rusiškas stovi, bet reikia daryti kažką ant importinio guolio stipresnio. Aukštų apsukų guolio, gal kažkokio, nežinau net. Bet jis nelaiko. 2 metai, nepilnai 2 metai ir viskas. Jis subirėjo. Sveiki visi, antra remonto diena. Toks pastebėjimas iš interkulerio padaryti tepaliniai radiatoriai. Tik tai šitas pradėjo šlapti kažkodėl.
Metus laikdavo visai prieš rugiapjūtę, pastebėjau, kai jis pradėjo šlapti, reikės daryti naują, didesnį. Čia yra hidraulio tepalo radiatorius, čia dėžės radiatorius. Iš interkulerio padaryti, nutekinti sriegiai, užvirinti. Modestas padarė puikų dalyką. Ir laiko viskas, ir kuo puikiausiai. Tik tais čia, nu, kažkur kažkas matyti sujudėjo gal. Tas laiko, tas nelabai. Ta reiks patobulinti. Žodžiu, čiučiut prikėlėm, atsukom nuo visų pagalvių, per tie gal pasislinko į priekį variklį, šie vietos yra pakankamai. Visi stebėjosi, kaip kabina į lubose pakelti. Tai ten, žodžiu, ten yra keltuvas padarytos toks viršui. Nelabai matysis. Nu, žodžiu, vamzdis, fūriniai diržai ir mes jį visą laiką, ta prasme, jeigu reikia kokį traktorių kabiną kelti, keliam čia. Parodysiu, kaip išardėm, nes, nu, neturim daug laiko čia kelti viską laukų, radiatorius, variklį, viską kelti, ardyti. Tai, žodžiu, nėjau ištraukti vieno golio, nes remiasi į šitą dentratį, jis yra didesnis, nes yra greitinta dėžė. Tai todėl būtų negreitinta dėžė, manau, būtų įpavykę ištraukti golevietę ir taip. Bet tą teko guolį traukti čia. Taip va, praskyrėm dėžę su varžtais. Varžtai sukom čia, veržlę suki, praskyrėm. Užtepsiu hermetiko ir iki žiemos laikys. Jeigu ten biškelė yra kažkur šlapos, tai nieko tokio, vis tiek žiemą reikės jį ardyti, nes ketvirtą režimą reikia dėti, pas mane ketvirtas režimas yra greitintas, reikia dėti originalų, nes, nu, jis per greitas yra darbuose per mažas apsukos variklių. Tai žodžiu, brolis išvažiavo guoliu. Čia išsitraukiam vieną guolį, kuris turėjo per čia. Ir tiek žinių, dabar reikia tik tais nusimti apačioj dangtį, išsivalyti. Ir po biškelį rinkti. Toks buvo guolis, subirėjo. Turim naują, bet dar iki 310 liktais guolio išvažiavo nupirkti. Tos nuimsim, turbūt vis tiek laikysiu, biškį didesnį tepalo lygį reikės laikyti. Gal geresnį tekimimas bus. Tiek bėdų, bet prarastos kokios 2 dienos turbūt. Rytoj, manau, išvažiuosim po pietų. Tai va, aišku, gaila, kai sugriūna, bet kai tas sugriūmimas kainuoja, nu, maksimum, kiek, nu, 50 eurų, kiek čia kainuos. Trečia remonto diena. Kiek čia mes turim tų valandų? Nežinau. Ai, po 3, beveik pusė 4 žodžių, bet į laukus jau nebeišvažiuosiu, nes rodo belė kiek lietaus ir šiandien, ir rytoj. Tai va, traktorius važiuoja. Reikia dar kelis laidus susijungti, dar nematau pusbėgių. Šiaip viskas normaliai. ...2023 metais buvo ta pati situacija, kad po rapso sėjos savaitė laiko Šilutės rajone, nu, paskandino, buvę ežerai laukuose. Nu, šiemet kartuojasi situacija. Atvažiuoju apžiūrėti rapsų laukų, skusta su noraginiu, sėta su rapidu, neriam. Ir tokia situacija, kad tikriausiai rapsas sužels griovy. Toks kiekis vandens, kad žemė sunešė į griovį tiesiog. Į griovį. Ir vis dar lyja, vis dar lyja. O kaip lyja. Ir kur lenkia, visur plauta. Kur lenkia, visur plauta. Smagu. Bėgo, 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 bėgo. Ir nubėgo. Susitvarkykit drenažus, eik, čia drenažai neveikia. Niekada čia nestovi vanduo. Niekada. Po liūties vakas atsitinka. Bet ir neriam, skutam. Ir va.
koks kiekis vandens turėjo būti. Nemažas, nemažas. Tokią pačią situaciją atsimenu tik kitam lauke pernai. Tokią pačią. Taip pat išplauta. Va, kur man rapsas visas. Turbūt čia bus perteklius. Čia rapso bus perteklius.